Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Greta Svit ir kitoj pusėje kabelio, laido, interneto ryšio yra kiti pilni bičiuliai ir mes šiandieną žaisim Gartic filmų. Let's go. Hello, hello. Let's go. Wow. Let's go. Okay. Gerai, parašyk sakinį. Gerai. Gerai, aš labai gerą sugalvojau. Davai, let's go. Ką? Oho, koks sunkus pas mane. Parašiau. Gerai, aš irgi. Jau taip neįdomiai, čia kažkas sugalvojot. Nu, tikrai ne, aš. Man įdomu. Tikrai ne, aš pas man irgi įdomus. Aš matai, spalvų pridėjau ir kibiriuką panaudojau ir flamaisterį pastojau. Taip pieštuką. Andrius tengiasi. Ir pieštuką padražiau, nu. Kažkas čia tikriausiai mane nupaišė, matau. Ne. Ką, ryžio barza, ryžio plaukai? Jo. Atlikta. Oi, nu ką, dabar pasiūrėjau. Let's go! Dabar įdomiausia dalis. Nu, domelo. Kas... Va, YouTube. Tu pradėjai tą nesąmonę. Aha. YouTube. YouTube. Okay. Na, o kas viskas tvarkoja? YouTube. YouTube, nu... Nu, beveik. Gedis net parašė. Haha! O, linksma, linksma, linksma. YouTuber su fan. Okay. Čia tokį pajokavimą pabandžiau. Nu, tokį komedį. Artūros Vanto video. Nu. Okay. Va, kaip čia. Okay. Tik biški žvairas, bet nieko. Nu, galima pasakyti. Kažu čia kaus. Žaidė kompiuteriu. O, va, čia aš nupašiau. Čia... Kažkas. Čia biški. Atisiklingas. Atisiklingas. Sorry, my bad. Andriu. Čia biški net nesigavo. Oh my god. Manau, degai saulį. Okay. O čia puikiausiai nupaišiau. Va, žiemkės. Adidasas. Sėdikės kepuriukas. Tas gavo saulės sujų. O kaip gražiai nupaišė. O, čia vaši. O, šitas geras. Man tai, nuo manęs jau viskas taisyklinga, ja. Okei, kas šuo. O, tai įdomu. Šuniuką vedžio nematomas žmogus. Okei. Nematantis! Šepjama! Čia geras tvistas. Vienas geresnių. Vando pagauti vienaragį. Bet irgi nebuvo visai blogas. Jo, ten vienaragį. Panašiai, panašiai. O. Noriu joti. Aš noriu joti. Aš noriu. Ai, teisingai aš. Ai, ne. Ok, nice. Jau, šitas blogas. Šitas geras. Šitas geras. Žiauri gerai. Man patiko. Oh my god, tiek prisikiu, kad man truputį pavargo veidas. Pamėgink, ar dar trumpesnį laiką atkartot kažkieno kito piešinį? Aš žinau, bandom. A, tai mes beleką piešėm. A, beleką, gerai. O, čia dabar sugalvot dabar čia. Ką pieš? O ką pieš?
Jau. Oi, tu palauk, kas čia dabar? Okei. Čia tas, kur iš burbuliukų, man atrodo. Pala, čia iš atminties reikia? Jo. Gerai, varom. O galima nusiskrinčiuotin? Jo, tai gerai. Galima su telefonu nusifotkinti. Tai yra nelegalu. Gerai. Bet tai tu truputį čia per gerai nupiešėjai. Kas ką gavot? Tik paspaudžiu, nupiešk tai ir jūs iš kartų pamiršau. Sėm. Kaip man atitaikyti jį per vidurį? Nu, man atrodo, neatitaikysiu aš šiandien per vidurį. Jau čia tokį šūdino piešinį paaišę. Tiek laiką turėjo. Okei. Spėjau, man atrodo. Dabar aš atėjau, tai daug streso. Nu, davai. Okei. Nu, davai. Okei. Oi, na, pergalvom. Taip, Damelio albumas. Nu, rulėti. Ir su toj pizza bus, supratau. Kas čia buvo? Čia kur, supratom, kad mažai laiko liko. Čia ko? Čia pizza. Ir čia, o, ir pizza tai. Čia. Va, Volto piešiau. Voltas, aišku, pizza. Voltas piešė. Ne tą spalvą atsiminiau, fuck. Jis mažėja dalykų. Sausainis gavosi. Oi, laiko, pilna laiko. Na. Šitas pasimovė. Kur vairas. Tavo dieve. Ne, čia baigės laikus, grinai. Jis planėjo. Čia štanga kažkokia jau gaunasi. Tiksliai. Ar tu atsijaučiu štangą ir piešę, ne? Aš tai paspirtuką taip kažkodį piešinį. Bet čia tai nuo antro piešinio nelabai kas ir pasikeitė. Jo. Oi, čia. Okei. Matė nuogą buvo dar. Va, kas oranžių, tai kita rožių nebuvo. Žvairas gavos. Aš nesupratau, nu irgi. O dieve, koks baisos. Kačiukas. Ai, tai tu čia. Voltas. Bravo, aš pradėjau priešti gražiai triušitą, pamačiau, kad laiko nėra į kūną. Grinai belenkai. Nu, akor, delivery, backpack. Nu. O. Nu, tam toliau neblogai visi. Bet šiaip sakyčiau gerai. Piktas. Oho. Spėjai tiesiog pakaudėti. Per daug užtrukai su ratais. Nu, šitas tai... Čia... Čia flešas. Aišku, aš ten galvau, kad ugnis, aš galvau, kad laužas. Andriau, kam tu tuliko ženklą paaišėjai? Aš turiu. Kaip bolidas. Ai, va, tas submarinas, jo. Va, šitą man reikėjo. Vis pametą formą. Tai ką jūs padarėt su mano bolidu? Aš tai pridėjau spalvų. Čia taip evoliucija, bet į kitą pusę. Oi, nu čia geriausiai. Čia gyvūnas kažkas. Čia labai laiko nebuvo. Gerai. Matai, jokingai buvo. Tikiuosi, jums patiko šitas video, labai rekomenduoju visiems pažaisti Gartic Phone su draugais, netraugais, vienam, ne vienam, nežinau. Šiaip žiauri geras geimas ir prisijuokti galima belikė. Tai tikiuosi, kad jums patiko, jeigu patiko, rašykit komentaruose, kad nori daugiau tokio tipo video, žodžiu, laikinkit, subscribinkit, spauskit notification bellą, nu žodžiu, viską žinot. Ir susimatysim kitų video metu. Čiau, ate, bam. Fup.